Labą dieną. Labą dieną. Taip, po Grigėjo pasipylė visas būrys ten tų teršalų, tai čia ir neri plastikas, ir dabar po Kėdainiuose cukraus ten gamyklos atliekos. Tai ar tai reiškia, kad mūsų galbūt didžioji verslo dalis taip elgiasi? Aš manau, kad pirmiausia gerai, kad visuomenė reaguoja, yra labai aktyvi. Visuomenė buvo aktyvi ir anksčiau, tik tai į visuomenį niekas nereagavo. Ta prasme, kad buvo ir daug skambučių, ir daug video pridaryta, ir socialiniuose tinkluose skelbta, tačiau nebuvo atitinkamos reakcijos. Ir Grigėjo pavyzdys tik tai iššaukė dar daugiau tų visų kitų sniego gniuštės principas gavosi žmonių reakcijų, kurie nėra abejingi ir galvoja, kad man ne vis vien kokioje aplinkoje aš gyvenu, kokiu oru kvepuoju ir po kokį vandenį Bet ir tai reiškia, kad tarkim, žmonės, jeigu dabar rūpinasi, tai reiškia, kad aplinkosaugininkams gal yra visiškai tas pats. Va čia vat irgi iškilo atveju, kad ir ministras sako, kad esą galbūt aplinkosaugininkai gyvena ne pagal savo išgalės, tai galbūt tada ranka plauna, gal kažkokius tai kyšius sima. Kaip iš tiesų galima būtų manyti, jūs dirbot viceministru, tai vis tiek gal labiau iš tos vidaus žinot? Žinot, aš tikrai pažįstu labai daug fanatiškų, gerai prasme, atsidavusių žmonių, baigusių gamtos mokslus, kurie tikrai nuoširdžiai dirba savo darbą. Man atrodo, kad karčiausia ta šaknis yra ir priežastis politikai ir jų nesupratimas. Iš tikrųjų, politikai patys užduoda tą toną ir leidžia galbūt įmonėms taip neatsakingai elgtis. Aš tik tai priminsiu du pavyzdžius, kurie puikiai iliustruoja tą, ką aš sakau. 2016 metais, kuomet Vilniaus mieste įvyko nuotėko avarija, ponas Navickas tuomet, ką tik paskirtas ministrų, vaikščiojo krantinėje ir sakė, kad viskas gerai, situacija kontroliuojama, jeigu ką reaguosim. Ką reiškia reaguosim, jeigu jau šimtai tonų nuotekų teršalų plūsta į nerį. Lygiai taip pat ir dabartinis ministras Mažeika, jisai ne tik tai būdamas aplinkos komiteto pirmininku turėjo teisėkūros iniciatyvos teisę, parlamentinės kontrolės galėjo kontroliuoti, kviestis ministrą, aiškintis, kas blogai, registruoti įstatymo pataisas ir taip toliau, bet dar ir pats pasikvietęs specialistus pasakė labai garsiai, kad po Alytaus gaisro visą vandenį, kuris yra susikaupęs toj gaisravietėj po padangų tais degėsiais galima leisti į Nemuną, nes tik tai cinko šiek tiek kriterijai viršė normą. O tai kas yra, ar tada ministrai nesupranta, ar jiems yra visiškai tas pats tada? Aš manau, kad didžiausia problema yra nekompetencija ir nesupratimas. Ta galima iliustruoti dar ir kitų ministro šiandieninių siūlymų, kad aplinkosauginius darbus dirbtų policija. Tai tada man kyla normalus klausimas, logiškas, tai kam iš viso reikalingi aplinkosaugininkai. Iš tikrųjų, šitas pasiūlymas yra visiškai neadekvatus, todėl kad aplinkosaugoj reikalinga specifinė kompetencija. Reikia žinoti formulės. Bet dabar žiūrėkime, tarkim, aplinkosaugininkus turim, bet tokie atvejai yra, tai gal tie aplinkosaugininkai iš tiesų nedirba savo darbo? Man atrodo, kad ta sisteminė korupcija ir jos apraiškos kyla iš struktūros. Prieš porą metų padaryta reforma visiškai nesprendžia šitų klausimų ir net yra, na, kaip tik galbūt žalinga, nes iš esmės buvo regiono aplinkos apsaugos departamentai ir po reformos tik tai pavadinimai pasikeitė valdybos, gal neteko ten keleto funkcijų, bet iš esmės šiandien tų regionų vadai sprendžia, ką tikrinti, ko netikrinti, kada tikrinti, ką matyti, ko nematyti. Aš minėjau ir pavyzdį, kad vienam regione buvo tokia taisyklė nerašyta, kad inspektorius prieš važiuodamas tikrinti gyvosios gamtos, tarkim, medžioklės visada privalėdavo įspėti savo viršininką apie tai, kur ir ką jis tikrins, kur bus, ir galbūt būtų gavęs nurodymą, kur nevažiuoti. Tai vadinasi, vadovai tam tikrų regionų gali būti, kad jų rankose yra kažkokia tai valdžia ir jie sprendžia ir derasi, ką tikrint, ką ne? Vienareikšmė, aš manau, kad negali, o yra, ir kad pagrindinė priežastis, kodėl šiandien yra tokia situacija, yra ne tik tai politikų nesupratimas, kaip ir ką reikia daryti, bet ir ta sisteminė korupcija, kuri yra būtent regionuose susikoncentravusi. Bet tai dabar iš kitos pusės, dabar Seimas priėmė tą sugriežtinimus, visokiausias baudas už ten aplinkosaugos pažeidimus, gal tai turės įtakos? Kaip jūs manot? Aš manau, kad visiškai jokios įtakos neturės. Lygiai tokia pati situacija buvo ir prieš 7 metų su brakonieriavimu, kuomet mes padidinom baudas, žalą gamtai padaryta ir taip toliau, bet iš esmės gali didinti net tas baudas ir iki milijono ir taip toliau ir dar daugiau, bet jeigu nebus kas tikrina, jeigu nebus efektyvios sistemos, niekas tų baudų nemokės, nes niekas. O tai kodėl negali dabar aplinkosaugininkai tikrinti? Atrodo, tik jie yra, taigi tikrintai gali. Na, aš priminsiu keletą dalykų, dar visai
nesenai, keletą mėnesių prieš, aplinkosaugininkai ne visada turėdavo kuro, ką įsipilti į automobilius. Sistema naktimis mano įsteigta, kuomet veikia puikiai ir taip toliau vadinamas budravimas, šiandien irgi kartais neveikia. Kartais būna tokia situacija, kad Lietuvoje pusė teritorijos yra nepadengta budravimo, ta prasme inspektūra. Jeigu nutiktų naktį švenčių dienom kokia nors didelė katastrofa, avarija arba nuo teršimo atvejais, jeigu kas nors praneštų, tiesiog nebūtų pareigūnų, kam važiuoti, kas turėtų fiksuoti, užkardyti avariją ir taip toliau. Na, baisus dalykai, gerai. Tikrai baisus dalykai. Tai dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.